kaip uždirbi? O, normaliai. Išlaikysi mane įsia? Jo, ir dar vaikų galėsim kokius tris. Kuo vardu? Dalykas. Ar tu ieškai vyro? Jo. Rimtai? Nu taip. O kitas klausytojas, kaip man atrodo, merginos jis ieško, ne? Oi. Kodėl, nebūkim tokie kategoriški. 60 sekundžių prasideda jau dabar. Alo. Alo, alo. Alo. Alo, labutis. Labutis? Nu, tai gero po darbų. Ai, nieko, po biškį namo važiuoju. Namo važiuoju? Jo. Kom dirbi? Ai, dirbu išvežiuotoju. Kaip uždirbi? O, normaliai. Išlaikysi mane įsia? Jo, ir dar vaikų galėsim kokius tris. Galėsim tris vaikus? Aišku, kodėl ne. Lengva, galvojau maksimum tai du. Ai, tu, ne, nu galim, nu sutarsim vėliau. Vieną berniuką, kitą mergatį, žinai, nu tai. Galvoju, iš kur pat būsi? Iš Vilniaus. O, nu va. Stop. 3, 2, 1. Taip. Nuostabu, vyrai. Tai jūs eisite pasimatymą. Taip, jėga. Super. Tai...